Reklama. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Laida kuriama bendradarbiaujant su Mita, o finansuojama Europos Sąjungos struktūrinių ir investicinių fondų lėšomis. Jūsų dėmesio laidų ciklas Inovacijų era. Jų metu būsite supažininti su pačiais sėkmingiausiais ir labiausiai įkvepiančiais lietuvių kūrėjų darbais. Įmonių taikomomis naujausiomis technologijomis ir inovacijomis. Taip pat sužinosite, kaip jūsų galvoje užgimusia idėja gauti mokslo, inovacijų ir technologijų agentūros finansavimą. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Visi žinome, temperatūros poveikis itin veikia mūsų darbingumą, nuotaiką ir bendrą savijautą. Ilgą laiką tobulinę technologiją, inovatyvi Lietuvos įmonė Saulės vėjo aruodai pirmieji pasaulyje sukūrė, pagamino ir patentavo analogų, neturintį langų dengimo sprendimą, kurį galima pritaikyti biure ir namuose. Šiandien jums pristatome lietuvių sukurtą inovaciją pagrįstas termo žaliuzės Collect and Reflect. Priklausomai nuo sezono įprastai atrodantis langų uždengimo sprendimas atlieka dvigubą funkciją. Žiemos metu saulės energija panaudojama papildomam patalpų šildymui, o vasarą užtikrinamas efektyvus saulės spindulių atspindėjimas, tai palaikant vėsesnę patalpos temperatūrą, nei tai gali užtikrinti įprastos langų uždangos. Kita svarbi šių termo žaliuzių savybė – su jomis efektyviai valdant saulės energiją, nuolat džiovinama lango niša ir neleidžiama veistis pelėsiui. Collect and Reflect žaliuzės nuo kitų skiriasi unikalia juostelių konstrukcija ir specialiai parinktų medžiagų energinių savybių panaudojimu. Žaliuzių gamyboje naudojamas nedažytas aliuminis atspindintis iki 97% infraraudonųjų spindulių ir taip apsaugantis patalpas nuo perkaitimo. Kita šaltajam sezonui pritaikyta žaliuzių pusė padengta šviesą sugeriančia medžiaga. Oro temperatūrą reguliuoti leidžia ne tik naudojamos medžiagos, bet ir ypatingos S-formos žaliuzių lomelių konstrukcijos, kurios sukuria konvekcinį oro srautą ir vos tik pašvietus saulei padeda šildyti patalpas. Jungtinėje karalystėje ir Skandinavijos šalyse jau taikomas inovatyvus sprendimas, kuria sveikesnė aplinka ir prisideda prie aplinkosauginių vertybių puoselėjimo bei energijos kaštų mažinimo. Šiuo metu įmonė kuria termožaliuzių autonominio valdymo elementus, kurie leis žaliuzės valdyti išmaniaisiais renginiais. Tad jos taps ir daiktų interneto elementu. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Inovacijos ir išradimai keičia pasaulį. Ženkite koją kojant su pasaulinėmis tendencijomis, garsinkite mūsų šalį inovatyviais projektais. Mokslo inovacijų ir technologijų agentūra MITA kviečia mokslą ir verslą dalyvauti tarptautiniuose projektuose ir Eureka programoje. Didžiausia vienam projektui skirta lėšų suma yra 300 tūkstančių eurų. Daugiau informacijos apie tai galima rasti svetainėje mita.lt. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Laida kuriama bendradarbiaujant su MITA, o finansuojama Europos Sąjungos struktūrinių ir investicinių fondų lėšomis. Reklama.